LKL televizija pristato naują rubriką, kurioje krepšininkai atsakinės į klausimus apie savo šio sezono statistiką. Kuris iš jūsų šiame sezone atkovoja daugiau kamuolių? Čia skirtumas per vieną. Justas, mano. Justas 48, Eimantas 47. Na taip. Dabar dėl kiekvieno kamuolio plėšyti. Tikrai taip. Tikrai ne. Tikrai taip. Kuris iš jūsų šiame sezone padarė daugiau klaidų? Tikrai ne aš. Gali būti, kad aš. Justas 22, Eimantas 23. Oi. Tikrai aš tada, tikrai aš, tikrai aš. Galim. Aš matai daugiau su kamuoliu žaidžiu biškai tai. Prasideda jau. Gal papasakot ten PlayStation'ą kažkas. Kuris iš jūsų šiame sezone pataikė daugiau tritaškių? Pataikė. Žinok, aš abijočiau. Bet, aš nu, sakau, gerai, Eimantas. Aš sakau. Justas pataikė 14, Eimantas pataikė 16. Bet irgi nedaug. Tokie. Bet irgi nedaug. Ne, prie Žalgirį 20 traikų įmetėjimą iš 20. Kurio iš jūsų baudų pataikymo procentas šiame sezone yra geresnis? Mano. Sakiau, kad jis sekas. Ne, nesakau, bet tiesiog aš žinau. Na, nežinau. Aš tikiuosi, bent jau tikiuosi. Įsivaizduoji, kiek maždaug galėtų procentas? Bet mažai skiriasi, ne? Mažai, per 2 procentus. Kokie mano bus kokie 85, 7. O jo irgi panašiai turėtų būti. Justas 82 ir 20-osias, Eimantas 84 ir 60-osias. Mes panašus. Dabar biškai blogai atrodo, kad žinau labai tai. Labai jokinga, nes jis prieš kelias dienas klausė apie statistiką mano baudų. Tarp kitko gal net vakar ar užvakar. Sakau, nesėku. Tai va, iš kur jis ir žino. Kuris iš jūsų šiame sezone perėmė daugiau kamuolių? Manau, kad aš. Justas 22, Eimantas 17. Čia didelis skirtumas. Ne, labai. Pasitemsim. Kuris iš jūsų šiame sezone taikliau meta dvitaškius? Aš gal? Gal, nežinau, čia. Aš sakyčiau, aš žinau, kad, gal nu, kad Reimant, mano didelis procentas. Aš žinau, mano bus koks šiam vienas. Justas 60 ir 80-osias. Eimantas 61,5. Ei, tai sakiau, kad jis važiuoja statistiką. Wow. Gal dar jam per Instagram'ą parašė, kad apie statistiką buvo šiandien. Ai, tu nesiekiu Instagram'ą. Aš irgi jau po šiandien nesieksiu. Kuris iš jūsų šiame sezone gavo daugiau asmeninių pražangų? Aš manau, irgi, kad aš. Tai turbūt. Manau, kad aš. Justas 48 pražangos, Eimantas 32. Kuris iš jūsų per vienerės rungtynės prametė daugiau tritaškių metimų per vienerės? Tikrai aš. Ar aš kažko nežinau? Pas mane bus kokie 4 pramesti. Pas mane buvo 5-1 gal. Tai gal, gal po lygai, negali būti po lygai, ne? Ne, pas mane 4-0 maros buvo, tai turėtų būti. Eimantas 0-4 2 rungtynės buvo. Justas 0-5 prieš Prienus. Na taip. Šito nepamenu, bet jo. Na taip. Paskolinau PlayStation'ą, pato nuvažiavo namo, skambina, sako, pelė neveikia, tai dar į pelę paskolinau. Dar pabandėjai mano sutvarkyti PlayStation'ą. Ai, dar pabandžiau jo pradžioje jo PlayStation'ą sutvarkyti, bet ten jau, tai žodžiu situacija tokia, kad vis tiek buvau nepakviestas kartu žaisti, tai viską paskolini žmogui ir pato taip, nu. Ačiū, kad žiūrėjot. Ir nepamirškit subscribe'int kanalą. Gerai, pasakiau dabar.